Dar este iată ce vă pasă. Cer vechină să vezi. Atât timp. Tot că suntem curiezi. Când? Istorijos, kadangi Lietuvos istorija iškėlė tokį asmenį kaip profesorių Landsbergį, aukščiausiosios tarybos pirmininką ir jūs turėjote istorinę galimybę išklausyti paskaitos, užduoti klausimus. Ačiū Jums labai. Mes šiais metais šventėme tik 50 metų, bet tikėkime, kad sulauksime ir ilgų metų. Atminimą nuo Maironio mokyklos.